Eilinė diena su BMW 004FA. Stabdžių vakuumo sensoriaus signalas. Kas čia rodo? Reiks patikrinti, tiksliau pakeisti. Čia va, ieškosim. Giliai matosi sensoriukas ant pūslės. Tas vamzdelis, žarnelė šarvuota maišo fiškę išimt. Bandysim sensoriuką įsitraukti ir fiškutę atjungti, ant jau užtraukti. Daiktas gyvas, taip atrodo. Taip jis ten ir stovi. Įsikiša. Skaičiukų, jei kam įdomu. Žmonės bando atsuktuvą užkišti ten ir įsiima. Nežinau, aš čia su viena ranka tikrai nerodysiu, kaip įsiima. Kam reikės, galėsit išbandyti, pasakysiu, ar pavyko ar ne. Nu va, užkišam. Vakuumo yra šnypščia, laikosi kažkaip. Turbūt reiksim dar vieną atsuktuvą, kad padėti šitam perimti. Galiu pasakyti, kad visai nesunkiai. Aišku, čia nesimato nieko, bet iškrito visai man. Atsigiau fiškę nuo daviklio skysčio. Radau kablį švylos toros ir bandau šį parsitempti. Lala. Beveik turiu. Va, pajungsim naują seną, tiksliau, čia nuo kažkokio. Numeriai viskas. Tai patys tikėsimės, kad veiks. Biškį tą eglutę, kad geriau įlystų. Sprėjuko silikoninio sutept ir viskas. Lubrikanto vadina. Taip, aš jį bandau dabar, kaip parsigrąžinau, taip ir gal ir kištų. Jeigu jis ten eina. Kablio nereiks. Su atsuktuvu pavairuosim. Dabar nežinau, reikės ir kablio, turbūt ir atsuktuvo. Ir abiejų rankų. Ir be filmo. Vietoj sėdi. Žinant ir matant, kiek ten vietos, tai sakyčiau, labai greitai ir labai lengvai keičiasi.
kiek video truks, reiškia tiek ir aš užtrukau. Taip, pajungiam atgal šitą daiktą. Surenkam žaislus. Šitą uždengiam. Viskas, tas draivas. Bagažinę uždarau čia. Šiukšlę šiandien vežiau. Žiūriu, ką mašinos kompiuteris rodo. Klaidų nėra. Pažiūrim, ką šitas rodo. Trinsim klaidelės. Net nežinau, šiaip čia senos klaidos. Žvakės netinkamos sudėtos, denso, voltažas skiriasi ar kas, bet kaitina kuo puikiausiai, žiemą atvažinėva jokių problemų. Ir kuro filtro pakaitinimas. Važiuot netrukdo. Gerai, pravažiuosiu, pažiūrėsiu, kas čia daros. Nu, važiuojam po biškį. Užtekdavo pirmą bėgį pajudėti ir sustot pilnai. Viskas. Niekas nesikeikia, nesibara. Muzikikės BMW nėra. Mylosios. Tikiuosi, pavažinėsim kurį laiką ramiai. Viso.